Naujosios Jeruzalės aprašymas apreiškimo pabaigoje yra neįsivaizduojamas. Manau, kad Šaulis, apaštalas Paulius, tai pasakė geriausiai. Akiai neregėta, ausiai negirdėta ir žmogaus širdin neįėjo tai, ką Dievas paruošė tiems, kurie jį myli. Yra iš tiesų tik vienas būdas pamatyti naują dangų ir žemę. Ješua sakė, dauguma niekada neras vartų vedančių į gyvenimą ir dar mažiau eis tuo taku iki galo. Aš esu kelias, aš esu tiesa, aš esu amžinas gyvenimas. Sekite mane, darykite tai, ką aš darau. Niekas nepažįsta tėvo išskyrus sūnų ir tie, kuriems sūnus jį atskleis. Palaiminti tie, kurie ištveria iki galo, nes jie bus išgelbėti. Nemanykite, kad atėjau panaikinti įstatymo ar pranašų. Nepanaikinti atėjau, bet įvykdyti. Ješua, Jėzus, aiškiai pareiškė, kad jis neatėjo panaikinti nei vieno vienintelio taško iš Toros ar pranašų. Jis neįvykdė, kaip daugelis klaidingai teigia, viso įstatymo ir pranašų. Net ir atsitiktiniam stebėtojui aišku, kad vilkas dar neguli kartu su ėriuku. Damaskas dar netapo griuvėsiais, negyvenama krūva. Tautos vis dar kariauja, o karalius Jehova Tsavaot, galybių viešpats, dar nesėdi savo tūkstantmečiame soste Jeruzalėje. Kai kurie tvirtina, kad Jėzus gali sugrįžti bet kurią minutę. Tačiau, jei jis sugrįžtų šiandien, tektų išplėšti ištisus Biblijos skyrius. Izaijas, Jeremijas, Ezekielis, Danielius, Joelis, Zacharijas, Mozė ir net Ješua būtų melagingi pranašai. Dar yra daugybės metų išsamių pranašysčių, kurios dar laukia ateityje. Apaštalas Paulius sakė, kad nedorybės paslaptis užkulisiuose veikiantis šėtonas, kaip šio amžiaus dievas, jau veikia. Kulminacinis šėtono maišto pasireiškimas apima apokalipsę, nuodėmės žmogaus, pražūties sūnaus, antikristo, paties naikintojo, sėdinčio Dievo šventykloje ir skelbiančio, kad jis yra Dievas, atskleidimą. Šis bjaurus veiksmas pranašautas Danieliaus pirmą kartą įvyko 168 metais prieš mūsų erą, kai graikai užėmė Jeruzalę. Jie pastatė Dzeuso skulptūrą šventykloje Dzeuso gimtadienio dieną, gruodžio 25-ąją, vaizduodami jį kaip vienintelį tikrąjį dievą. Kepti šventinę kiaulę ant aukuro buvo bjaurystė, dėl kurios aukuras tapo apleistas nuo kasdienės aukos, kaip Danielius ir išpranašavo. Ješua pasakė, kad sunaikinimo bjaurastis bus pakartota amžiaus pabaigoje. Jis pasakė Pauliui tą patį, ką atskleidė 4 mokiniams Alyvų kalne. Ateinantis sunaikinimo bjaurastis, maištingas nuodėmės žmogaus sėdinčio Dievo šventykloje ir skelbiančio save dievų pasipriešinimas turi įvykti prieš Parusiją. Asmeninį Ješuos sugrįžimą surinkti savo šventųjų. Ši išpranašauta bjaurastis yra neatsiejama nedorybės paslapties, apie kurią kalba Šaulis dalis. Tačiau nedorybės paslaptis ir antikristo kaip nuodėmės žmogaus atskleidimas nublanksta palyginti su Ješuo atskleidimu ir Dievo paslaptimi. Ši dieviškoji paslaptis prasidėjo rojuje, Edeno sode, ir savo išraiškos viršūnę pasiekia paskutinėme Biblijos skyriuje, Apreiškimo 22. Didžiausia dovana, kurią Dievas davė Adomui, buvo laisva valia. Tai taip pat kėlė didžiausią riziką su sunkiausiomis pasekmėmis. Adomui buvo duota visiška valdžia šioje žemėje. Jis buvo karalius su vienu apribojimu. Kūrėjas jam įsakė nevalgyti nuo vieno konkretaus medžio rojuje. Jis buvo griežtai įspėtas. Ta diena, kai nuo jo valgysi, tikrai mirsi.
Dievo paslaptis slypėjo šiame viename paprastame apribojime. Jei Adomas gyventų paklusniai, jis valdytų pasaulį visą amžinybę. Jei jis maištautų, dėl išdavystės prarastų savo valdžią, o šio pasaulio nuosavybės dokumentas būtų atiduotas į jo gundytojo priešininko rankas. Po 1000 metų šėtonas pasiūlė Ješuą šio pasaulio karalystės, jei jis paklusniai nusilenks. Visi šio pasaulio turtai, galia ir šlovė man atiduoti, sakė jis. Ir kam noriu, aš tai duodu. Ješuo nebejojo šėtono jurisdikciją, bet jis kategoriškai atsisakė jo pasiūlymo. Jis buvo supažindintas su Dievo paslaptimi, kuri buvo paslėpta tiek nuo Adomo, tiek nuo šėtono. Jei šėtonas būtų žinojęs šią paslaptį, jis nebūtų nukryžiavęs šlovės viešpaties. Su Adomo nuodėme atėjo mirtis, bet Dievo paslaptyje slypėjo atpirkimo planas. Adomas metė iššūkį Dievo valdžiai ir buvo išvarytas iš rojaus. Jam buvo uždrausta ragauti amžinojo gyvenimo. Tačiau Dievo paslaptis apima prisikėlimą ir rojaus atkūrimą, kur atpirktieji amžinai džiaugiasi bendrystę su Dievu. Šis rytinys yra Ješuo kaip Mesijo visagalio teisėjo apreiškimas. Jis atima iš šėtono valdžią šiame pasaulyje, sunaikina jo demonišką infrastruktūrą ir tada valdo žemę su absoliučia galia ir teisingumu. Visiškas sukrėtimas. Tokioje žiaurioje ir smurtinėje opozicijoje Ješuo reikia, kad jo tarnai žinotų dalykus, kurie turi įvykti šiuo pereinamuoju laikotarpiu. Šėtonas ir visi, kurie jam priklaupė, nepaleis savo valdžios pasaulyje be kovos. Apreiškimo 1 skyrius. Jonas, pamatęs Ješuą, krenta lyg negyvas. Ješuo yra pribloškiančios išvaizdos, be kompromise laikysena. Jis vaikšto tarp savo žmonių ir mato viską. Jis nėra patenkintas. Jis įsako Johanenui užrašyti tai, kas jam parodyta 3 dalių apreiškime. Pirma, ką jis ką tik matė, Ješuo savo prisikėlimo šlovėje. Antra, tai, kas yra dabar. Laiškai 7 bendruomenėms Mažojoje Azijoje, kurios perspėjamos susitvarkyti, kitaip jis padarys tokį namų valymą, kuris bus apokaliptinis. Ir trečia, tai, kas turi įvykti ateityje. Tai yra apreiškimo knygos apžvalga. Johanen yra paimamas į sosto kambarį, kur Jehova savo dešinėje rankoje laiko žemės nuosavybės raštą. Jis yra užantspauduotas 7 nesulaužomais antspaudais. Viešpatavimas šiam pasauliui, duotas Adomui, teisiškai buvo perleistas šėtonui. Nėra jokio būdo atitaisyti žalą. Susidūrė su tikrove, kad niekas nei danguje, nei žemėje nėra vertas nuimti atspaudus ir atverti ritinį, Johanen nevaldomai verkė. Viskas prarasta. Tada vienas iš šventųjų sušunka. Štai liūtas iš Judo giminės, Dovydo palikuonis, nugalėjo, kad galėtų nuimti 7 antspaudus ir atverti ritinį. 4 žvėrys, 24 vyresnieji ir milijonų angelų paskelbė jo pergalingą darbą. Jis savanoriškai sumokėjo už Adomui skirtą mirties bausmę. Šėtonas praliejo nekaltą kraują, o tai leido Ješuo teisėtai išpirkti žemę. Tik jis vienas turi teisę atimti iš šėtono valdžią ir įvykdyti Dievo paslaptį. Ješuo paima ritinį iš Jehova dešinės rankos ir nuima pirmąjį antspaudą. Raitelis ant balto žirgo ruošia kelią didžiajai ir baisiai Jehova dienai. Ješuo nuima antrąjį antspaudą. Raitelis ant raudono žirgo su galingu ginklu atima iš žemės taiką ir nužudo milijonus.
Trečiasis atspaudas raitelis ant juodo žirgo inicijuoja ekonominį žlugimą, kurį nuvertina valiuta didelio pertekliaus metu. Mažas miežių saikas už visą dienos uždarbį, bet vynui ir aliejui nepakenk. Ketvirtasis atspaudas raitelis ant palšo žirgo, badu, mirties stovyklomis ir biologiniais ginklais naikina žmones. Penktasis atspaudas teisiųjų sielos, kurios buvo nužudytos neteisingai, šaukėsi keršto. Jų prašymas dėl dieviškojo atpildo yra atidėtas. Didysis laikų pabaigos derliaus nuėmimas tik prasideda. Šeštasis antspaudas – termobranduolinis karas. Kraujas ir ugnis bei dūmų stulpai kyla į stratosferą ir aptemdo Saulę, Mėnulį ir žvaigždes. Esantieji požeminėse slėptuvėse iš baimės šaukia dėl tų, kurie negali patekti į gyvybę gelbstinčias šventoves. 144 000 izraelitų, po 12 000 iš kiekvienos 12 genčių, yra užantspauduoti dieviškai apsaugai. Jie negalvoja apie savisaugą. Milijonai džiaugsis ant ugnies ir stiklo jūros dėl jų nesavanaudiškų pastangų. Sielų pjūtis atitolina mūsų Dievo keršto dieną. Jis yra kantrus, nenorintis, kad kas pražūtų. Tai Zacharijo termobranduolinis karas, Joelio nesustabdomas įsiveržimas, Izaijo karas, kuris sugrąžina milijardai išsklaidytų izraelitų iš 4 žemės pakraščių, kad jie paveldytų žemę nuo Eufrato iki Nilo. Visagalis kovoja už Izraelį. Apreiškiama sandoros skrynia. Ješua kraujo sandora yra patvirtinta. Ir iš dalies aklas Izraelis plačiai atmerkia akis. Taip, kaip buvo išpranašauta Jeremijo, Danieliaus, Pauliaus ir Jono. Sandoros skrynios apreiškimas ir sandoros patvirtinimas pradeda paskutiniuosius 7 eros metus. Ješua nuima 7 antspaudą. Dangus pusvalandį mirtinai tyli. Šventųjų maldos aukojamos prieš Jehovą sostą. 7 angelams duoti 7 trimitai, kad paskelbtų pasaulinius įvykius po termobranduolinio karo. Pirmasis angelas supūtė trimitu. Krušos ir ugnies lietus sumaišytas su išgarintu žmogaus krauju krenta ant žemės. Trečdalis medžių sudega ir visa žolė bei pasėliai pavirsta pelenais. Antrasis angelas pučia trimitą ir štai, lyg didžiulis degantis kalnas buvo įmestas į jūrą. Trečdalis jūros pavirto krauju, trečdalis jūros gyvių miršta, trečdalis laivų sunaikinami. Trečiasis angelas pučia trimitą. Viena iš didžių žvaigždžių metilė krenta žemėn ir užteršia trečdalį upių bei ežerų radioaktyviomis nuolaužomis. Ketvirtasis angelas pučia trimitą. Atmosfera sugadinta negrįžtamai. Saulė, Mėnulis ir žvaigždės apgaubiami tamsa. Angelas paskelbė 3 vargus, po vieną kiekvienam iš 3 likusių trimitų. Penktasis angelas pučia trimitą. Didžiosios žvaigždės branduolinės raketos atveria bedugnę, užteršdamos vandeningusius sluoksnius. Globalistinio režimo armijos bando sukurti tvarką iš chaoso, išsaugodamos darbo jėgą, kad iš senojo pasaulio pelenų sukurtų naują. Pirmasis vargas – Apolionas, Abadonas, naikintojas, apreiškiamas kaip naujosios pasaulio tvarkos vyriausiasis vadas. Tarptautinis vadovas su neginčiama valdžia palaužti bet kokį nepaklūstantį jo pasauliniam režimui. Būtent tuo metu pradeda veikti keli apreiškimo skyriai skliausteliuose. Nuo naikintojo atskleidimo per naikinimo bjaurastį iki pabaigos su paskutiniu trimitu yra 42 mėnesiai, laikas, laikai ir pusė laiko, 1260 dienų, žinomų kaip didysis suspaudimas. Tai prasideda, kai šėtonas, stovintis prieš Dievo sostą, kaip brolių kaltintojas, pašalinamas iš ten ir numetamas į žemę. Jis pilnai įsikūnija į nuodėmės žmogų, pražūties sūnų, kuris atsisėda ant žemiškojo Dievo sosto sandoros skrynios atvaizdo ir pasiskelbia esąs Dievas.
Tai galinga apgaulė, kuri suklaidins tuos, kurie atmeta tiesą. Žvėries ženklas, mikročipu pagrįsta pinigų sistema tuo metu veiks visų pajėgumu. Niekas negalės nei pirkti, nei parduoti be jo. Prieš tam pasibaigiant žmonija bus atvesta prie pražūties ribos. Šeštasis angelas pučia trimitą, 200 milijonų karių armija iš rytų kerta Eufratą, kad įsiveržtų į Izraelį. Dabar antrasis vargas, 7 griaustiniai. Tai įvykiai, kurių Mesijas nenori atskleisti savo tarnams apie dalykus, kurie turi įvykti. Nors detalės slepiamos, mums sakoma, kad kai paskutinysis trimitas nuskambės per trimitų dieną, Dievo paslaptis bus įvykdyta, taip kaip Ješua pasakė savo tarnams pranašams. Septintasis ir paskutinis angelas pučia trimitą. 2 liudytojai, buvantys Jeruzalės saulėje, yra prikelti iš numirusių ir pakviečiami prieš dangiškai teismą, kad pateiktų savo ataskaitą apie 7 metų jaunaties 1 mėnulio skiltelės pastebėjimą. Dangaus vyriausiasis kunigas šaukia, pūskite trimitą. Tai trimitų diena, laikas, kai teisėjai, mirusieji, jo tarnai, pranašai, mažieji ir didieji ir visi, kurie bijo jo vardo, prisikelia ir yra apdovanojami. Tai yra harpeico, reptūro, susibūrimas, akimirka, kai mirusieji prikeliami su nesunaikinamu kūnu, o mirtingieji akimirksniu aprengiami nemirtingų kūnų. 7 ir paskutiniojo trimito skambesio metu. Tai taip pat jo rūstybės metas, kai jis sunaikins žemės naikintojus. Tai trečiasis vargas, Dievo rūstybė, mūsų Dievo keršto diena. Paslaptingasis Babilonas ir jo pasaulinis, religinis, karinis, pramoninis kompleksas visiškai sunaikinami. Tai yra rūstybė, nuo kurios šventieji yra išgelbstimi. Šventieji surenkami 1 Tišrio mėnesio dieną, 7 mėnesio pagal hebrajų kalendorių. Tai trimitų diena. Per kitas 10 dienų 7 Dievo rūstybės dubenys išliejami ant žemės, kai tuo metu Mesijo teismui visi renkasi ant ugnies ir stiklo jūros. Beverčiai darbai sudeginami. Tik teisūs darbai išlieka. Permaldavimo dieną paskutinis rūstybės dubuo išliejamas ant žemės ir Ješua sušunka. Atlikta. Šventieji aprengiami naujais drabužiais, austais iš jų gerų darbų, jų amžinojo atlygio. Per kitas 5 dienas nuo Jom Kipur iki palapinių šventės laukiame, ar mūsų vardas bus paminėtas avinėlio vestuvių vakarieniai. Tikėdamiesi, kad mūsų drabužiai bus tinkami, jog būtume pakviesti į šventyklą. Tišrio 15 per palapinių šventę išrinktieji, artimai vadinami nuotaka, yra laukiami miškane, palapinėje. Žodis, kuris kadaise tapo kūnu ir apsigyveno tarp mūsų, pakviečia savo artimiausius draugus, ištikimiausius tarnus švęsti palapinių šventę. Šventė pagal 7 dienų vestuvių šventimo tradicija yra paruošta dangiškojo tėvo Ješua garbei. Šventės pabaigoje 8 dieną Hošana Rabą, tą paskutinę didžiąją dieną, Ješua nusivelka savo talitą, aplieja jį krauju nuo altoriaus ir uždeda ant savo spindinčio balto apsiausto. Jis užšoka ant balto žirgo, apsirengęs pilna karo apranga. Jis šaukia savo nuotakai ir milijonams ant ugnies ir stiklo jūros. Sekite paskui mane, mes užkariausime žemę. Nuo Jom Kipur iki paskutinės didžiosios dienos demonų dvasios kurstė pasaulio valdovus, surinkti savo armijas Harmegido slėnyje, kad atimtų iš Ješua jo 1000-metį sostą. Hošana Rabą, paskutinę didžiąją dieną, angelas įsako maitvanagiams, pasiruoškite ėsti karalių vadų ir didžiųjų karių kūnus. Kitą dieną didieji žemės vyrai tampa tik paukščių mėšlo krūvomis, o šėtonas įkalinamas bedugnėje kitam 1000-mečiui. Visi, kurie nekovojo Armagedone ir išgyveno Dievo rūstybę, apgyvendina žemę iš naujo.
1000 metų Ješua valdo planetą kaip valdovas ir jo ištikimiems tarnams suteikiamos valdžios pareigos ir gyvenamosios patalpos atitinkančios jų investicijas į jo karalystę ankstesniame gyvenime. Tora yra teisės aktas visai planetai ir kiekviena tauta per palapinių šventę privalo eiti į Jeruzalę pagarbinti karalius. 1000-mečiui pasibaigus, šėtonas trumpam laikui paleidžiamas jo galutiniam maištingam pasipriešinimui. Apgauta minia praėjus 1000 metų po savo protėvių žudynių vėl bando nuversti Ješuą. Ugnis krenta iš dangaus ir sunaikina žemę. Visa, kas liko iš materialios visatos, yra didysis sostas. O karalius Ješuo sėdi teismo soste. Visi, kurie dar nebuvo prisikėlę ir apdovanoti, prisikelia ir yra teisiami pagal raštus, atverstus priešai sostą. Niekšai nuteisiami be jokios vilties apskūsti ar panaikinti nuosprendį. Tada atveriamas gyvenimo ritinys. Tie, kurių vardų nėra tame ritinyje, įmetami į ugnies ežerą. Tai antroji mirtis, iš kurios nebėra kelio atgal. Jehova nebepavergia savo kūrinijos tų, kurie atmeta jo valdžią ir išnaudoja ją dėl asmeninės naudos blogiu. Jie išnyksta amžiams pamirštami. Jis nuvalo ašaras tiems, kurie patyrė daug skausmų ir sunkumų savo ankstesnėme gyvenime. Galiausiai nuvalomas ašaros ir tiems, kurie stebi, kaip jų draugai ir šeimos nariai sudeginami ugnies ežere. Jiems tiek nerūpėjo, kad juos pakviestų. Amžiams išnyko. Negreitai bus pamiršti. Galiausiai atsiranda naujoji žemė ir naujoji Jeruzalė nusileidžia iš dangaus kaip skaidraus aukso miestas, kiekviena iš 4 pusių 1200 mylių ilgio ir 1200 mylių aukščio. Visi bjaurūs poelgiai ir jų vykdytojai yra pašalinami iš šios amžinosios buveinės. Naujoji žemė tai rojaus atkūrimas buvusiai didybei. Jūros nebėra. Ješuo dar kartą sušunka. Užbaigta. Tai Dievo paslapties, kurie buvo paslėpta nuo Adomo, Šėtono ir visos žmonijos kulminacija. Buvo suteikta laisva valia ir jie buvo piknaudžiaujama. Rojus buvo prarastas, žmogus mirė. Dievas apsireiškė kūne per savo vienatinį sūnų Ješuą, kuris gyveno be nuodėmės paklusnumu, laisva valia paaukojo save ir mirė už kaltuosius. Dievas prikėlė jį iš numirusių su nauju kūnu ir suteikė jam galią prikelti mirusiuosius ir aprengti juos tokiu kūnu kaip jo, kūnu, kuris gyvens amžinai. Ješuo dabar ruošia šiuos amžinuosius namus, kurie bus įkurti naujojoje žemėje. Rojus, kuris bus suteiktas visiems, kurie laisva valia mylės Dievą ir laikysis jo įsakymų. Viskas, ko mums reikia, tai pasitikėti, turėti tvirtą tikėjimą ir pasitikėjimą Ješuo atpirkimu, bei paklusti Mozei duotiems įsakymams, kuriuos nepriekaištingai vykdė mūsų viešpats Ješuo. Tie, kurie vadina jį viešpačiu, bet nesilaiko įsakymų, yra atskirti nuo amžinosios karalystės. Išpažinkite Ješuą viešpačiu, pakluskite jo nurodymams. Tikėkite savo širdimi, kad Dievas jį prikėlė iš numirusiųjų. Prisikėlimas yra galutinis patvirtinimas, kad Ješuo yra pažadėtasis Mesijas. Ješuo papasakoja istoriją. Karalius suplanavo savo sūnaus vestuves. Jis pasiuntė tarnus pakviesti tuos, kurie buvo pašaukti į vestuves, bet jie atsisakė ateiti. Tuomet jis pasiuntė dar daugiau tarnų, sakydamas, pasakykite pašauktiesiems, štai aš parašiau savo puotą, mano jaučiai ir penimi gyvuliai papjauti ir viskas paruošta, ateikite į vestuves. Tačiau jie tai priėmė pašaipiai ir išsiskirstė savais keliais, vienas prižiūrėti savo ūkį, kitas priimti savo nuosavybės. Kai kurie iš jų nutvėrė karaliaus tarnus, baisiai juos išniekino ir nužudė. Tai išgirdęs karalius tūžo, jis pasiuntė savo kariuomenės, sunaikino tuos žmogžudžius ir sudegino jų miestą.
Tada jis pasakė savo tarnams, vestuvės paruoštos, bet tie, kurie buvo pakviesti, nebuvo verti. Todėl eikite į kelius ir pakvieskite į vestuvės, kiek tik rasite. Taigi, tarnai išėjo į kelius ir surinko visus, kiek tik rado, ir blogus, ir gerus, ir vestuvės prisipildė svečių. Kai karalius atėjo pasveikinti svečių, jis pamatė žmogų, kuris nevilkėjo vestuvinio drabužio. Jis tarė jam, draugė, kaip tu įėjai be vestuvinio drabužio? Vyras buvo be žado. Jis neturėjo jokio pasiteisinimo. Karalius tarė savo tarnams, suriškite jo rankas ir kojas, paimkite jį ir išmeskite jį į tamsybes. Ten bus didelis gailestis, verksmas ir dantų griežimas. Ješua užbaigė. Daugelis yra pašaukti, nedaugelis pasirenka tinkamai atsakyti. Būtent šioje niūrioje ir apleistoje Patmos saloje Jonas gavo apreiškimą apie Ješuą kaip Mesiją, visagalį teisėją, kuris valdys žemę su absoliučia galia ir autoritetu. Nors šio pasaulio valdovai susimoko prieš Jehovą ir prieš Mesiją, visagalis juos išjuoks, kai jų pasaulinės valdžios planai sudegs jų pačių akise. Pakalikų, kurie nusilenkė prie šėtono kojų dėl savo ramybės naujojo pasaulio tvarkoje, viltį suduš į uolą, kai Ješua sunaikins tuos, kurie mėgina sunaikinti Izraelį ir panaikinti amžinąją sandorą, kurią Dievas sudarė su savo tauta. Taip, visa žemė nuo Eufrato iki Nilo priklauso Izraelio sūnums. Kiekviena tauta, kuri priešinasi tai sandorai, ras save mūšio lauke prieš visagalį. Aš esu Michael Root. Linkiu jums šalom, taikos. Pasimatysime ant ugnies ir stiklo jūros, kai dūmai išsisklaidys.